baisai, greitai baisai, mums jinai atžinai. Tie berniukai ir mergaitės, kur nuskris dar nežinai. Bet dabar mums laikas aukti, o šaras langas naktyt, visą rinką mūsų ir saulė, skrydžio laimė prieš akis. Visą rinką mūsų ir saulė, skrydžio laimė prieš akis. Vaida Genytė, jūs aplodismentai. O mums didelė garbė. Dainų dainelė nori pasveikinti jos ekscelenciją, Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Tikrai po tokios dainos netrodos, jei galėčiau, tai ir uždainuočiau. Tik nedrįstu, nežinau, kad konkurencija didžiulė. Ir todėl kartu su jumis noriu pasidžiaugti, kad 20 kartą turime tokią gražią šventę. Visi, nuo mažiausių iki didžiausių ir iki jūsų sėdinčių čia ir žiūrinčių mus šiandien ekranuose, mes gimėme dainuodami, gyvenome dainuodami, kovojome, vaikus auginome dainuodami ir tyliai kartais išeiname truputį liūdniau dainuodami, bet vis vien Lietuva visada dainuodavo. Todėl džiaugiuosi, kad kasmet, tai yra kas konkursą, mes randame vis daugiau įdomesnių žmonių, daugiau gražesnių balsų ir tikrai nestokojame talento Lietuvoje. Todėl linkiu, kad visos bėdos, kokios mūsų be pultų, lygos kokios be užpultų, visada su daina sugebėsime išgyventi ir kurti savo tėvynę. Todėl sveikinu dar kartą visus čia, kurie laimėjote ir tapote laureatais. O dabar norėčiau tradiciškai pasveikinti ir kai ką padovanoti patiems jauniausiams. Todėl dabar kviečiu pirmąjį jaunėlį, talentingąjį Matą. Reikia ne tik dainuoti, bet truputį ir sportuoti. Sekantis mūsų jauniausias talentas – Kristupas. Kviečiu. Visada geriau sportavau, negu dainavau, tai galvoju, kad reikia suderinti vaikams startą. Taigi ir mūsų trečiasis jaunėlis, taip pat talentingas, tai Armandas. Puikus paspirtukai, tiesiai pergalę. O dabar jubiliejinį 20-osios dainų dainelės medalį. Prezidentė, jums, mūsų prezidentai, nori teikti dainų dainelės direktorius Romualdas Kondrotas. Malonaus, gražaus ir įspūdingo renginio. Dėkojame jūsų ekscelencijai. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ačiū, kad buvote. Oi, vaikučiai, vaikučiai.